atkovoto kamulio. Skučas atrodo per daug pasidavęs emocijoms dabar. Kažką tik tai būdomas bėgo į gynybą ir po štai šio Gerald Gardo dėjimo iš viršaus Žygimantas Skučas toliau lieja pykti. Matyti reikia kažkaip nuraminti savo krašto polėje Kazį Maksvyčių. Čia žmonės šoka prie Kačino ir nieko nėra prie Gerald Gardo, kuris...